Neįtikėtinų greičių reguliaraus sezono nugalėtojo titulo link tekini Madrido Real krepšininkai pagal tvarkaraštį būsimų taikinių pasirinko Kanarų salų Tenerifės komandą. Ar pastaroji turi šansų? Skaičiai sako, kad šiame sezone Madride laimėti sugebėjo tik Barsa. Visi kiti privalėjo šokti pagal Realo dūdelę. Šį sekmadienį 19.30 Madrido Real prieš Tenerifės Iberostar tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.